Gerą vakarą visiems futbolo gerbėjams, keliamės į Lietuvos futbolo federacijos stadioną Vilniuje ir šiandien mes turime OptiBeta lygos 33 turo rungtynes. Vilniaus Žalgiris ir Kauno rajono Hegelmann susitinka. Nikolasas Goropsovas šeštas. Dimukamedas Kaškienas taip pat rungtyniauja ir septintas. Praėjusiamis rungtynėmis šiek tiek pasikeitimų yra. Nehemija šiandien starto sudėtėjo, dabar čia proga, smūgis ir nepavyksta įmušti, bet momentas tikrai buvo puikus ir Matijas Ojavusis. Šių futbolininkų Žalgirio veidas yra kiek kitoks po šios atakos. Galbūt galėsime pakalbėti. Buvo smūgis ir kamuolys lekia už aikštės ribų. Vėlgi. Zonoje nau, gynybos grandėje Nemanulis Savičius tikrai yra labai solidus ir svarbus žaidėjas. Vilniaus Žalgiričio smūgis į vartus ir Dimašas Kaškienas. Grandis šiandien ten yra, žinoma, Vilius Armonavičius, yra Tomsonas Gabi, o čia Sauza krašte, perdėjimas į baudos aikštelę ir toks labai pavojingas. Bet šis žaidėjas tikrai turi ir aš tikrai matau galimybę šiam žaidėjui, jeigu ir toliau tai bus žaidžiama. Čia labai pavojinga situacija, Armalas smūgiuoja į vartus ir tenais gelbsti savo komandą Edvinas Gertmanas OptiBeta lygoje. Taip, pritarčiau ir aš tau, o dabar galimybė atakuoti kairę pusę. Įspūdinga greitį ir technika čia rodo kairiame krašte. Ui, ir štai tokia situacija, pelnytas įvartis. Hegelmann išsiveržė į priekį, atvyko šiandien Andriaus Kerlos komanda gadinti šventę. Varžovams išsiveržė į priekį dabar jau Kauno rajono ekipa. Na ir ką ir noriu dabaigti mintį, kaip įspūdingai ten kairiame krašte sužaidė Aleksas De Souza, nutempė kamuolį ir čia Vilius Armanavičius net ir būtent rėkė savo komandos draugą jo vardą už tą puikų darbą, kuris atliko su kamuoliu. Dar kartą čia puikus Armanavičiaus smūgis, vienas rezultatyviausių OptiBeta lygos futbolininkų, dar vienas jo pelnytas įvartis, 13 ir jis vejasi tą patį Renano Oliveira. Na puikus smūgis, čia žovo aukštės pusė, išskyrus vartininką Edviną Gertmaną. Perdavimas, kabinamas kamuolys čia, Kazlauskas ir bando smūgiuoti į artimą vartų kampą. Lengva nebuvo šioje situacijoje, atlikti standartinę padėtį. Jeigu Žaelis Bortasu būtų, tai būtų tiesioginis smūgis į vartus. Ir Nikolasas Goropsovas renkas tiesioginis smūgis ir šis sprendimas tikrai pasi... Čia Burnas, turėdamas turbūt giliausią sudėtį OptiBeta lygoje, na, ne tiek ir daug eksperimentuoja ir keičia žaidėjus, o dabar proga ir puikus pelnytas įvartis. Tiesiai į viršutinį vartų kampą, labai geras perdimas ir puikus įvartis, kurį antrose rungtynėse iš eilės muša Donatas Kazlauskas. Šią savaitę pasižymė antrą kartą tiek Panevėžyje, tiek čia Vilniuje. Atsidėkoja Vladimiru Čeburniu Donatas Kazlauskas už vietą startinį sudėtyje. Antrąją įvartį šią savaitę ten tame epizode panašu, jog suklydo vienas iš Kauno rajono Hegelmann komandų žaidėjų ir panašu, jog tai buvo Čerkauskas, kuris nesugebėjo tiksliai sužaisti kamuolį ir tas jo numestas kamuolys nukrito tiesiai po kojomis Čermė, kuris po to jau atliko perdavimą komandos draugui ir kad Donatas Kazlauskas iš tikrai neįtin lengvos situacijos sugebėjo. Ir 35 pasižymėjo ir Donatas Kazlauskas, kuris čia dabar galimybės, smūgis ir krinta baudos aikštelėje dar ir kažkaip nefigūruoja Tatomirovičius. Vladimiro Čepurino gynybinėse schemose. Na taip, dar pirmoje sezono dalyje čia smūgis į vartus. Ir dar viena galimybė, Augustinas Klimavičius smūgiavo. Kaip būtent ir buvo paklausta apie Igno Kružiko tuo metu žaidžiamas minutės. O dabar proga yra Žalgiriui, krinta baudos aikštelėje Urega, čia nieko nėra. Akcentavo Žalgiris, kad šiuose rungtynėse bus ir pasiruošimas mačui su Bazeliu. Ir matome, kad bando šiegi patakuoja ir tai duoda rezultatų, tai duoda antrą pelnytą įvartį. Ir dabar jau puikus perdėjimas iš krašto ir galiausiai Matijas Ojavusis šį perdėjimą uždaro. 2-1 Vilniaus Žalgiris gali turbūt ieškoti, kur yra tas čempioniškas šampanas padėtas. Taip, labai geras Mario Pavelčiaus perdamas būtent į tą zoną, kur yra labai nepatogi tiek vartininkų, tiek ir gynėjams. Čia labai sunku yra sužaisti iš šį kamuolį. Matome šiame epizode tiek vartų sapučių, kurių pavardės prasideda O raide Žalgirio komandoje. Ir tas pats Urega, ir Ojavusi, ir Oliveira, o dabar perdavimas ir virš vartų skrieja kamuolys. Taip pat suprantama nebūdo toks, koks bus šį sezoną. Ir dar viena Žalgirio ataka. Čia lieka su kamuoliu Ovidijus Verbickas. Ir kamuolys paglosto dar ten.lt. Na čia paskutinis Rodrygo Jasijakio kamuolio sunkimas į varžovų baudos aikštelę buvo labai netikslus ir tai buvo paskutinis šių rungtynių akcentas. Ir ką, reikia užfiksuoti Vilniaus Žalgirio pergalę ir tai, jog Vilniaus Žalgiris tampa šio sezono OptiBeta lygos nugalėtojais. Taip, ir galiausiai svarbus momentas, Saulius Mikoliūnas antrą savaitgalį iš eilės kelia taurę.